Aš paklausiu, man labai rūpimo klausimą, man visi tokie dalykai intriguojantis rūpi, tai kuo čia dėta ta italų mafija ir alyvuogių aliejus? Kokios čia sąsajos? Na, alyvuogių aliejus gaminamas, kaip žinom, pagrinde Ispanijoje, Italijoje, Graikijoje ir kitose valstybėse, jų iš viso yra 50, bet galbūt vienos seniausių tradicijų tai yra būtent Viduržemio jūros šalyse. Taip. Tai Italijos mafija visiems puikiai žinoma, ar ne? Ir... Čia tai iš krikštatėvio tokia atpažįstama, taip. Ne? Tai yra visuotinai žinoma, kad alyvuogių aliejus yra vienas iš labiausiai padirbinėjamų maisto produktų. Eina ir sau. Tai yra didžiuliai pinigai už to slypi. Aš sulyginčiau su alkoholiu, cigaretėmis ir naftos verslais. Bet tai padirbinėja ten batus, arba ten rūbai būna kažkokie armoni, ar ten tiesiog, panašiai. O alyvuogių aliejus, koks čia tikslas? Kokybišką alyvuogių aliejų pagaminti yra labai brangu, labai didžiulė savikaina. Jeigu mes į butelį įpilam kažką labai labai pigaus, o parduodam labai brangiai, galime daug uždirbti.